Tiek tos. Bet pas mane, žinok, jau balsas lūžta. Aš ko tai užkimęs? Bet jau antrą dieną nepraeina užkimimas. Koks vardas? Laima. Pavardė. Odminienė. Kaip? Odminienė. Šiaulių Didždvario. Alio? Labą vakarą. Labas vakaras. Čia ponia Adminienė, ne? Taip. Pranciškaus tėvas. Taip. Labą dieną. Aš norėjau paklausti, kaip mano šitamgi bandytoj sekasi mokyklai. Kodėl jūs taip vadinat jį? Nu, vat, kad... Čia juokais, aišku. Šiaip noriu paklausti, kaip jiems sekasi, kaip... Kaip jiems sekasi, kas konkrečiai, ką jūs norit, ar mokslus sužinoti? Nu, vat, mokslus pradžiai. Čia tėvelis klausė? Taip. O tada aš noriu paklausti, sakykit, ar jūs prie elektroninio dienyno esat prisijungęs, nes... Nežinau, žmona kažką tai tenais. O jūs, kaip pasakyti, nežinot apie jo mokslus? Man geriau yra, va tai, va, gyvai pašnekėti, pasiteirauti, man, žinot, tais kompiuteriai, žodžiu. Man geriau išgirsti iš jūsų. Kaip dabar jums pasakyti, aš atmintinai, aišku, tų pažymių nežinau. Nu, bendrai. Kad nėra klasė stipri, nu tai ten jie, kaip pasakyti, dauguma tie pažymiai, jų tokie 4, 5, tai gal 6, gal iš kažko neigiamas, aš dabar taip, atmintinai nepasakysiu, nes man tada reiktų irgi prisijungti ir pasižiūrėti, nes turiu 160 vaikų, tai vat už tai ir klausiu, ar jūs žiūrit. O šiaip, kaip, dėl elgesio truputį su Pranciškum yra nusiskundimų. Nu tai vat, kad matot, aš kaip ir norėjau, čia mano ir yra tas esminis klausimas, kaip pas jį su, ką žinau, klasiokais, nes grįžęs kaukia. Ir nesako ko. Aš noriu paklausti jūsų. Kas per yra, ką jis tenais mokyklai skriaudžiai, nesutarė su vaikais, kas tenais pas jį yra? Kaip jis, ką jisai daro, sakė? Na, visą vakarą, kaukęs nenustodamas. Verkia krokodilo ašaram. Nu čia dabar, o tai dėl ko, ką jisai pats sako? Nieko, verkia, sako, tu tėt nesikiš, čia mano reikalas. Tai ką, aš bandžiau į diržą grėbtis, ale suprantigi, vaikas... Ne, tai jūs tikrai to nedarykit ir aš... A tai ko jis verkia? O žinokit, aš kaip pasakyti, aš tai šiandien nieko negirdėjau, nei mačiau, niekas nieko nesakė, kas ten jam galėjo atsitikti. Tai aš konkrečiai, jeigu šiandien, o šiaip, kaip pasakyti, bet ir praeitą kartą ten iš mokytojas iš pamokos išvarė, skambino mamai, kad trukdo dirbti. Pamenu. Kad, kaip pasakyti, tai jisai ten šneka, tai, tų elgesio... Ir mergaitės ten skundėsi, kad prasivardžiuoja, kad ten ar įžeidinėja. Aš sakiau bandytas. Nes aš jau jam šiandieną 2 kartus diržą daviau, jis vis tiek verkia. Ne, tai jūs, kaip pasakyti, diržą tikrai neduokit, jau yra didelis. Tai jau duota. Jau duota, jau nėra kur, supranti. Jau yra duota. Suprantat, kaip pasakyti, diržų, kažin ar ką, aš nežinau, ar čia galima tokio amžiaus padaryti vaikui. Na, mane iki 16 metų tėvas tvatė, normalus išaugau. Tiesiog kaip pasakyti, aišku, kiekvienoje šeimoje yra saviti auklėjimo metodai, bet aš galvoju, tiesiog... O kaip seniau, turėjot kažkokių tai problemų praeitoj mokykloje? Kaip ir... Aš žinau, bandytas jisai yra. Bandau aš jį, Jėzus, lupu ranka pavargsta, ale vis tiek bandytas, žinot kaip, aš bijau, kad čia nebūtų tas variantas, kad kuprotą karstas išlygins. Ne, tiesiog kaip pasakyti, aš galvoju, reikia kažkaip kviesti šnekėtis. Čia gal ne telefonu, tiesiog, kaip pasakytas tos... Tai gal atvesti, pas direktorių nuvesti, ką? Aš nesuprantu, ką su anuo daryti.
Nu, aš tiesiog, kaip pasakyti, žinokit, bandysim mes mokykloje šnekėtis, eit pas socialinę pedagogiją. Aš pasiprašau, Pranciškau, tu man čia da užeisi, tu čia man da užeisi, da mažai gavai, anu grįžti į Rusiją. Lenda. Ne, tai Tai va. jūs taip... Tai Jūs kaip aš nežinau, tai man jį atsivest, man jį į mokyklą su direktorium šnekėti, kokį biesą. Ne, aš dabar galvoju tiesiog kaip pasakyti. Mes pasikviesim jį pas socialinę pedagogiją, pasišnekėti. Dabar jūs... Palaukit sekundę. Kam buvo pasakyta nelandžiok? Kam buvo... Tėti. Aš tau ką? Kam buvo pasakyta, ateik čia? Ateik dabar čia. Ateik čia, aš žinai, kas bėgsi blogiau bus, pats žinai. Tėti. Ateik čia. Ir kad man daugiau tokių dalykų nebūtų, supratai? Nu va, bandytas, ale jis nesupranta. Jis vat nesupranta. Man suprantigi iš antra jau būdavo, tėvas diržą pasiema, aš jau žinau, kad blogai kažką padariau. Aš šitas nesupranta. Vat jam kažkaip tai reikia, nežinau aš. Į taip, nu niekas neveikia. Aš galvoju, kaip pasakyti, jūs pirmiausia pats apsiraminkit, bet dabar dėl ko jūs ant jo pykstat, kur yra kokia priežastis, dėl to, kad jis verkia? Nu, vyras, supranti, tiek metų da verkiant, tai ką jis, boba? Ne, nu aš manau, kaip pasakyti, jeigu verkia, nu vis tiek kažkas negerai. Žinokit, kaip pasakyti, aš... Tai kad jis nesako, aš jo klausinėjau, aš jo į taip, į gražiuoju klausinėjau, į piktuoju klausinėjau, ir jis nesako, nu tai ką man daugiau daryti? Pabandysime, žinokit, mokyklai, pasišnekėti, pasiaiškinti, pasikviesim pas socialinę pedagogiją, tiesiog dabar jūs ant jo nešaukit, nieko žinokit kaip, yra iš tikrųjų paauglystė, yra labai tas laikotarpis... Ne, tai aš prisimenu, Jėzus. Aš galvoju, neprisimenu. Aš irgi prisimenu. Tai ir man buvo tenais tie sunkus, kažką tai smulkios vagystės, viską, ale, nu, vis tiek kažkaip tai išaugau. Aš šitas brudas, supranti. Nu, pala. Tai išauks ir Pranciškus, jūs kaip pasakyti, jūs iš tikrųjų apsiraminkite. Bet žinot tik tai, kaip aš jums, ponia Laima, pasakysiu. Taip. Zip FM. Čia mes jums iš radijos stoties Zip FM skambinam. Ir mes jūs išdūrėm. Skambina jums radistai Jonas ir Justinas. Ir Pranciškui viskas tvarkoja, mes jo nepažįstam. Tiesiog, vat, jokaujam. Jūsų auklėtiniai paprašė, kad... Mes jums paskambintumėm, ponė mokytoja, ir paskambinom. Nesupratau. Čia radijos stotis Zip FM. Taip, radistai Jonas ir Justinas mes... Kokie čia auklėtiniai paprašė labai? Jūsų auklėtiniai, pirmos klasės, man atrodo. Jūs sakėt, kad turit 160. Aš galiu vardus pasakyti, galit jam... Galit pasakyti, labai įdomu. Tuoj, palaukit sekundę. Tai va, tai ar nusgundot biskim? Kaip? Ar šiek tiek nusigandot? Laima, ponė Laima, aš pasakysiu dabar visus 3 berniukus. Nesakyk, kontrolinis rytoj bus. Tai gerai, Justinas, Benas ir Adomas rytoj rašo labai sunku kontrolinį, man atrodo. Tai va, žodžiu, o... Linkėjimai. Testas čia, mano testas buvo turbūt. Ne, tiesiog, vat, mes nutarėm pajuokauti. Sakė, kad esat jūs labai geras asmuo ir labai gera auklėtoja iš tiesų. Ir jie norėjo tiesiog, vat, šiek tiek jūs ir... Na, vat, išdurt ir panašiai. Mes tom užsiminėjom, žinok. O koks Benas? Aš turiu 2 Benus šitoj klasėje. Žinokit, mes tikrai nepasakysim, nes tiesiog, vat, Benas ir viskas. Jo, Benas ir Benas. Jau kvoskite juos pati. Tai žodžiu... Tai nusiraminkit, viskas yra gerai. Nusiraminkit, Pranciškui, viskas tvarkoj, mes čia pajuokavom ir gero jums vakariuko. Ačiū. Iki, ponia Laima. Iki, Laima. Nu va, nieko visai. Labai gerai, viskas gerai, aš galvoju, kad jie nelabai supras, žinai, ten būna. Bet va, suprantėgi, ponia Laima, tai, bet jie taip, matai, taip pedagogiškai ramiai, tai gal čia dabar kol kas nebūna. Vargšas Pranciškus. Pranciškėlį vargšas. Laikykis.